Sveiki! Gyvenant Vokietijoje, anksčiau ar vėliau išgirsite žodį Elster. Daugeliui tai atrodo sudėtinga ir baugu. Šiame vaizdo įraše paprastai paaiškinsiu, kas yra Elster ir kam jis reikalingas. Elster tai oficialus Vokietijos mokesčių portalas. Per jį galima pateikti mokesčių deklaraciją, siųsti duomenis mokesčių inspekcijai, gauti svarbius pranešimus. Paprastai tariant, Elster tai asmeninė mokesčių paskyra internetu. Elster dažniausiai reikalingas dirbantiems Vokietijoje, norint susigrąžinti mokesčius, gavus laišką iš Finansamt. Daugelis bijo Elster, nes viskas vokiškai, daug formų, neaiškus terminai. Tai normalu, tačiau viską galima suprasti žingsnis po žingsnio. Kitose vaizdo įrašuose parodysiu, kaip užsiregistruoti Elster, kokių duomenų reikia. Jei vaizdo įrašas buvo naudingas, užsiprenumeruok kanalą ir parašyk komentaruose, kokios papildomos informacijos norėtum sužinoti.